Labą dieną, esu Jolita Jacinskienė iš Karaliaus Mindaugo profesinio mokymo centro. Šiandieną jūs pamokinsiu, kaip susipakuoti dovaną, tai yra knygą. Ko mums pakavimui šiandien reikės, tai yra dovanų pakavimo popierius, celofanas, paprastas popierius, juostelių dekoravimui, gabaliuko kartono, karštų klijų, žirklių, liniuotės ir pieštuko. Šiandien naudosime uosialapio klevo vaisius. Pirmas mūsų darbas, ką mes turime padaryti, tai įpakuoti arba į popierių, arba į celofaną mūsų pagrindas, apsaugant knygą ir jos lapus. Pradinis mūsų šitas pakavimas turi būti tvarkingas, bet jis nėra dekoratyvinis, todėl galime pakuoti tikrai laisvai, tiesiog, kad nepalikti bereikalingos vietos celofanui ir kad jisai vėliau mūsų dekoratyviam popieriui nepadarytų tokių duobučių nelygumų, kad galėtume tą dekoratyvų popierių gražiai užsiklijuoti, todėl turime gražiai apgaubti knygą. Galime klijuoti su lipnė juosta, taip yra tikrai paprasčiau. Matote, kur mūsų yra viršelis, tai tiesiog šitą dalį klijuojam ant galinio knygos viršelio. Taip pat gerai įtempiam, kad gražiai užsiklijuotų. Gauname tokį rezultatą. Tuomet galime pakuoti jau į dekoratyvinį popierių, kur yra mūsų pagrindinis knygos viršelis. Tą pusę dedame žemyn, tiesiog kad darysim sujungimą kitoje pusėje. Kaip reikėtų atsimatuoti popierių, kokio jums reikės, kad tiesiog nepasiimtumėt per didelio ir neliktų atraižų. Pasislenkate knygą, pasižiūrite, kokia yra jūsų knyga. Kaip matote, puikiai užsilenkia ir daugiau tikrai popieriaus palikti nereikėtų. Čia pasižiūrime taip pat, kiek užsilenks, kad mes galėtume šitą pusę užsilenkiame, šitą užsidengiame ir kaip matote, lieka atraiža, bet ji yra didesnė ir tarkim mes tikrai galėsim panaudoti kažkokiai mažai dovanai ir atspjauti. Kadangi aš darysiu pakavimą ir dekoravimą viršutinėje knygos pusėje, todėl man jisai visa linija jo sudūrimo užsidengs, todėl aš darysiu sudūrimą viršuje. Apverčiau atvirkščiai. Ir dabar čia prisiklijuosiu. Su karštais klijais klijuoti negaliu, todėl kad naudojau celofaną. Todėl klijuosiu sutvirtinimą su lipne juostele. Jeigu naudotumėte popierių, tuomet galima klijuoti su karštais klijais. Nepamirškite įtempti popieriaus, kad jisai nebūtų laisvas, o gražiai priglustų prie jūsų knygos. Pasižiūrite maždaug, kur yra sudūrimas, pasižymite tą vietą ir gražiai nusibraukiate. Dabar matome, kur galime kirpti. Dar kartą pasitikrinam, kad tikrai mūsų popierius būtų gražiai įtemptas ir prigludęs. Ir tuomet jau galime tvirtinti su karštais klijais. Tuomet tvirtinam šonus. Įsilenkiam vieną kraštą į vidų. Taip pat apsispaudžiame gražiai, kad priglustų. Taip pat ir kitą šoną. Matome, kad šiek tiek per ilgas mūsų kraštas, jį nusitrumpiname, tik ne per trumpai, nes lenksime į vidų. Gražiai įsilenkiam į vidų, kitą kraštą lygiai taip pat gražiai sutvarkom. Tuomet galim šiek tiek priklijuoti kraštelį prie kito kraštelio. Kraštą įlenkiam į vidų, kad nesimatytų nelygaus nukirpimo. Taip jį paslėpsime labai atsargiai, su labai nedaug klijų,
suklijuojame, kad paspaudus jie neišbėgtų per šoną ir mums nesimatytų. Galiukai karštų klijų, visi siūlai, viskas turi būti paslėpta. Ir dabar jau galime daryti dekorą. Kaip matote, šita priekinė pusė yra lygi ir graži. Jeigu norėtumėte daryti mažą kažkokį akcentą, tiesiog galėtumėte uždėti juostelę arba panaudoti kažkokias kitas medžiagas, kokias turite, tai geriausia yra daryti ant tokio lygaus, gražaus paviršiaus. Šiuo atveju mes darysime dekorą būtent šioje pusėje, kur turime sudūrimą. Naudosim tokį pagrindą, išsikerpam kartono, kokią norėtume dekoruoti. Naudosim tą patį popierių. Šiek tiek prisitvirtinam kraštą. Ir užsiklijuojame taip pat šitą kraštą. Šio kartono turėtų būti abi pusės dekoratyvios arba galėtų būti viena pusė dekoratyvi, nes vieną pusę klijuosime prie knygos ir ji pasislėps. Turime tokį padarytą iš kartono ir popieriaus pagrindą ir dabar galime panaudoti klevo vaisius. Klijuojame vieną ant kito su nedideliu tarpeliu, ne šachmatų tvarka, bet tiesiog vienas paskui kitą. Vėlgi nepamirškite, kad reikia nusiimti visus klijų likučius, kad jų nepaliktume, kad mūsų dekoras būtų tvarkingas. Kaip matote, klijuojame vienas paskui kitą ir jie išsidėsto į linijas. Jau kai baigiame klijuoti, apatinę dalį klijuojame ne pačius galiukus, bet šiek tiek aukščiau, kad gražiai pabaigtume apačią ir galėtume ją apkarpyti. Paruoštukas yra baigtas. Apačią nusikerpame lygiai su pasigamintu kartono pagrindu. Galėsime klijuoti ant knygos. Klijuokite atsargiai, šiek tiek daugiau kraštus, kad jie nebūtų laisvi. Žiūrime, kad būtų tiesiai. Prispaudžiame, kad ir tai sukiptų. Kai turime jau priklijuotą savo dekoraciją, tuomet galime panaudoti juosteles. Vėlgi, juostelę reikėtų derinti pagal popierių, pagal jūsų dekorą. Šiuo atveju aš pasirinkau sidabrinę ploną tiesiog mažam akcentui, kuris suteiks šventiškumo. Šią juostelę vynioju truputėlį netvarkingai, kad sušvelnintume mūsų sukurtą liniją. Atsikirpkite šiek tiek daugiau, kad tikrai užtektų surišimui, gal netgi mažam kaspinėliui. Prispaudžiame, kad neatsilaisvintų. Štai taip. Štai turime tikrai nuostabų dekorą, kuris labai daug lėšų nekainuoja, bet efektas tikrai yra puikus. Sėkmės jums!